Sveiki draugai, žvejai. Šiandien žvejosime šapalus. Ir tai darysiu pirmą kartą. Ir kaip visada reikia kažkokios informacijos apie šapalus. Tai paskambinu vienam draugui. Sakau, jisai taip greitai, laiko neturiu. Sakau, planuoju važiuoti šapalų. Kas svarbiausia ir ką reikia, žinai. Šapalams. Nu, sako, didelis kablys ir bulka, žinai. Nu, galvoju gerai. Nu, varau į parduotuvę. Pasiimu didelį kablį. Nežinau. Kažinė, per mažą dar pasiimu. Pagalvojau taip. Nu, gerai galvoju. Bulka. Ir žvejuosim šapalus. O dabar rimtai. Aišku, tai prikolas ir, kaip sakant, laido pradedu linksma gaida. Aišku, tokiais kabliais nieks nežvejoja šapalų. Nors gal. Parašykit komentare, gal gaudot kas nors. Gerai. Taigi, tema šapalai. Plūdinė meškerė. Sveiki, su jumis žuklės kanalas Fishing Fit Style, mano rankose termosas ir tai reiškia, kad mes skelbiam konkursą. Tokie termosai bus 3, juos įsteigė www.puputis.com ir jį laimėti, kaip visada, labai paprasta. O kągi reikia padaryti, kad laimėti šitą termosą? Ogi paimti ir po šiuo video mūsų parašyti komentarą. Pukutis. Viskas, jūs dalyvaujate konkurse. Nugalėtojus paskelbsime kažkuriame iš ateinančių video. O dabar sėkmės visiems konkurse ir neišvino žvejybose. Viso hebrite, dalyvaujam. Taigi, šitais kabliais negaudysim. Pasijukim. Taigi, švinukai, plūdytės, pasiėmiau kelias ir paskui ką mes, aišku, rankšluostukas, paskui atkabiklis ant kaklovo, labai patogu, gali visur vanešiuotis po ranką. Ką iš kabliukų šiandien, tai galvoju 8 numerio, tokius va, pabandyt, daugiau matysim, turiu didesnių, bet nemanau, kad jų reikės. Toliau monovalas, tiesa, masalai. Žvejosim, pagrindas bus batonas. Patarė, kad sostinės batoną imt, nes jis tipo lipnesnis. Taigi, nežinau, bandysim ant sostinės. Paskui pasiėmiau dzikų. Galbūt sumausim gerą kuokštą dzikų. Ir kukurūzų pasiėmiau. Tai va, masalų turim. Randam vietą. Ir bandom vieną, kitą masalą, galbūt daugiau ant bulkos. Jeigu bulko neims, pabandysim kelis masalus pravesti. Ir jeigu jiems, tai jiems. Ir aišku, šiandien žvejyba bus aktyvi. Aktyvi žvejyba. Vaikščiosim, galbūt dabar esam prie šešuvies. Ir dar yra čia netoli ančia. Tai galbūt čia praeisim šešuvį ir pabandysim pavažiuoti iki ančios, gal iki jūros dar pavažiuoti. Laiko turim šiandien, tai kelis kokius, jeigu išbandysim kelias upes netgi, manau, bus tik įdomiau. Ir žiūrėsim, koks rezultatas kokioj upėj. Bet čia sakau, matysim, jeigu
šešuvį prigaudysim pakankamai ir turėsim gerą laiką šapalų žuklėje, tai manau nereikės niekur važiuoti. Tada bus kita laida iš kitų upių. Nu žodžiu, einam toliau. Dabar baisiai nesijuokit. Nes, kaip sakant, mūsų klubas yra fishing with style, tai yra žvyba, stilinga žvejyba. Tai tam reikalui ir kotas labai stilingas. Spalvos labai gražios. Kaip sakant, plūdę aš žvejoju labai mažai. Ir meškerę šį kartą pasiskolinau iš žmonos. Jei nupirkau tokią va, gražių spalvų. Ir čia yra bolo meškerė, 4 metrų. Gal upeliuose, upėse, tokiuose mažuose, gal ne per ilga, bet ką darysi, kaip nors išsisuksiu. Dar ką norėčiau paminėti, tai graibštas, kad ir, kaip sakant, bus judri žvejyba, vaikščiusiu palei upę, bet manau, graibštą reikėtų irgi neštis. Visi daiktai tilps į kibirą. Pasim bus patogu. Didelis kibiras plus atsisėst. Atsisėst. Dėl toks didelis kibiras, dėl to, kad aš didelis. Ir mano užpakaliu jis kaip tik tinka va, prisėst. Užmetėj, paleidai ir sėdi. O kam antras kibiras, tai operatoriui. O graipštas yra mano štekerinis, va, susideda. Ir apie graipštus gal ateity padarysiu apžvalgą, jų skirtumus graipštų, kokius turėt. Ir va, kas patogu, štekerinis, dvi dalis, va, susidėjau. Jeigu per ilgas, va, pavyzdžiui, pavaikščiusiu, matysiu, kad jis man per ilgas, va, dar galiu susitrumpint. Bet kol kas padarysiu taip, traukiant va, ir ką, galva čia nėra skirtumo, kokia jums patinka, šapalas tikrai čia kilograminis tilps, svarbu jį pagauti. Nu jau susirišau sistemėlę, kaip mokėjau, taip surišau, tai burbuliukas, plūdelė, paskui slankiojantis švinelis ir paskui kaip stopariukas dar šviniukas. Na ir pavadėlis, va. Žinau, čia 50-60 cm ir kabliuką dabar užrišau paprastą. Kaip rodžiau, ir jeigu norėsiu pavadėlį pasilginti tiesiog, va, šitą šviniuką, kur kaip stoparą pakelsiu aukščiau ir pailginsiu. Tai čia nieko įspūdingo, realiai, nežinau, paprasta sistemėlė. Nežinau, jeigu turit kažkokių kitokių įdomesnių surišimų ir galit parašyti komentarę. Nesakau, šiandien pirma mano tikslinga plūdinė žvejyba ir galbūt, nežinau, gal kyla klausimas, kodėl plūdę pasirinkau, nes realiai esu gaudo tik feederio, dugninę, bet pažiūrėjau, kad mūsų laidose yra iš tikrųjų mažai apie plūdę ir galvojau, kodėl nepabandyti. O ką, smagu, man irgi pažiūrėti tą plūdę nirksinčią. Taigi, kaip matot, jau esame prie vandens, čia baigėsi srovė ir bandysim va tenais leisti, kur vanduo truputį sustoja. Tai taip ir eisim, pabandysiu vieną vietą, nepagausiu šitoj, eisim toliau, čia tokį ruožą praeisim. Tai ką, bandom. Taigi, pirmą kartą mausiu. Ar dėsiu, ar užspausiu, nežinau kaip pavadinti bulką ant kablio. Pirmą kartą įsivaizduojat gyvenimą.
tai kaip ten kažkaip tai. Kažkaip tai taip. Nu, baisiai nepykit. Pirmi kartai prisvilė blynai, bet va kažkas tokio. Bandu. Kas bus tas pirmas metamas. Žinau, gilis šiek geras, negeras. Šilta šiandien. Galbūt aktyvi žuvis. Kai meškerė perlinka. Pirmas šiandien ant batono. Nu. Nenori išlysti. Kiek tu jėgų jisai turi? Ne tik nei žolės. Šapalas. Ei, visau. Ei, visau. Ir važiuokit, prikritin medžių, prieš medžius nieko, paleidau va ten nuo medžių, va ten po tais medžiais ir jėmė. Važiuokit, kur gražuolis, eini savo. Gražus. Einu savo, nerealiai. Pirmas mano batono šapalas. Eiks, kokiai smagiai. Realiai. Aš arčiau. Filmuokai. Paleisiu. Žiauriai gražus. Kaip sakant, pirma žvejyba šapalų tikslinga. Ir čia realiai mano rekordas. Ačiū už kovą. Gražuolį. Yeah.
Nu ką. Bandom dar. Gal dar ten yra. Jokinga jums, ne? Man tai net biškį pristėti. Nu ką, esam prie kitos upės jau, truputį užkandom. Taigi rezume, vienas šapalas, tai jau labai gerai, labai patenkintas. Toliau matysim, bandysim toliau. Ten kažkaip eksperimentų nedariau, vien batoną dėjau. Matysiu gal vėliau, pabandysiu paeksperimentuoti. Kažkaip, kai užkimba ant vieno masalo, tai ir norisi ant jo gaudyti ir galvoju, kad užkips. Tai va toks įsitikinimas. O dabar esame ančioje. O ten toliau gal daeisime į ančią įteką į šešuvį. Ir gal ten dar kažką tai iškrapštysime ir pačioj šešuviai. Žodžiu, oras pasaka. Nuotaika pasaka. Taigi kabinu. Pasiėmiau kitos bulkos pabandyti. Bičiuliu. Pabandysiu kitą bulką paeksperimentuoti, kaip laikosi viena kita. Nežinau, tos sostinės tai nepasakyčiau, kad kažkaip kažkas tai stebuklai laikosi. Bandom. Žiūrėsim, kas gausi. Tai kai jau nebe tokia, kaip pagavau tada šapalą. Vėl esam, grįžom į šešuvį, nes praėjom, kiek ten, nežinau, kelis kilometrą ančią, radom pėdų, tai gali būti, kad buvo praeita ir neįkibimo negavau. Tai va, grįžom šešuvis vėl, nebloga čia vietelė tokia atrodo. Vieta tai fantastika, tokia. Gali ir, kaip sakant, su klubo kolegom ir susitikimą daryti čia. Privačios valdos nematėm, to bandysim pait, atsigeriu kavos. Nu gal dar vieną šapalą bent pagaučiau, tai būtų šiandien visio labai gerai. Na, nebus tai nebus, pasitenkinsim to vienu. Buvom sutikę vietinių, tai irgi čia lyg tai vieną šapaliuką pagavę. Ką, damušu kavą ir einam toliau žygiuoti, ieškoti. Pabaiga šiandieno žvejybai. Tai nežinau, įvertinkit jūs, kaip mano šiandien žvejybą. Pirmą kartą ėjau su batonu tikslingai pagauti šapalą. Nu, vieną pagavau. Tai kaip ir įvykdžiau savo misiją. Tai va, o
bandžiau ir kitus masalus, kabliuką keičiau, bet nežinau, niekio skirtumo, batoną irgi kitą pabandžiau. Tai nežinau, jie visi man krenta, tai labai dažnai reikia dėtus batonus, tai gal sostinės ir geriau, iš tikrųjų, taip paskui per ilgą laiką jau taip kažkaip pasijuto, kad sostinės tikrai geriau laikosi. Tai vat, tokios tokelės, galbūt dar per šalta, net nežinau, iš tikrųjų naktimis tas minusas, gal dar nesušyla vanduo pakankamai, tai gali ir būti ta priežastis, bet nu, vis tiek vieną iškrepšiau, buvo smagu. O toliau matysim, kur čia mes ką sugalvosim pažvejot, gal vėl šapalų, gal kažkur, nežinau, matysim. Taigi, būtinai laiką ir kreipiuosi į tuos, kurie neprenumeruojat, būtinai paprenumeruokit kanalą ir iki greitų susitikimų. Ate.